ar jūs darot kada nors taip, kad šitai būtų? Tai visą truputį nuvažiuot. Pavažiavom čiučiut specialiai toliau, nors sodyba buvo pakeliui, kad įmygtų gerai ir galėtumėm darbuotis. Superinis planas. Geriau sudegint kelis šimtus gramų mililitrų kūro ir turėsim porą valandų laisvų. Tad sveikučiai, atvykę į kovo paskutiniosios dienos vlogelį. Jau taip laukiu to balandžio pirmos klausimą. Jau šiandien balandžio pirmą, turi ratus pasikeis, to. Ne, ne dėl ratų. O dėl ko? Dėl melagių dienas? Ne, baigės mėno, nauji gigabaitai atėjo pas mane. A, tai kad tu visą laiką šiandien manęs, tu turi tų gigabaitų. Tai jo. Nors pupulė užmigo, Vilė sako, čia gal aš dėl savęs važiuoju. No. Va, sankryžai yra. Ja. Škurt. Ačiū tiems, kurie paspaudžia šitą ir parašut komentarą, tai labai dėkingi esu. Nevertik. Aš nebesifumosiu. Vilė sakė, nebebūs žvaigždė. Mes sodyboj, o jinai tebe mėg. O Viliai čia iš smegenų dūmų ir rūks net, iš laimės. Kodėl tu toks pliks? Kad pavasaris. Gerai pavasaris, nu bet... Nen tiek įsipliskit. Nu tikrai šilta. Nors saulės nėra, bet šilta. Gal dėl to, kad šilta, vien dėl to, kad užkūrėm šitą. Tada įteikiu mūsų ložės, kaip čia, karalystės raktus. Tai kai suvešiu, dirbsi? Ką suveši? Tas. Ką? Plytas. Kokias plytas? Mūrisi. Čia viens kairieki. Nutilo. Opa, suradau skirtumą. Vieni izoliatoriai balti, o kiti rudi. Kaip įdomi. O čia rėkia taip aukščiuks kažkoks. Tokiu garsu čia. Pipu, pipu, pipu. Ką aš ten pamačiau? Nu, fokusuok, fokusuok, fokusuok. Varyk. Nu. Opa. Yra. Kaip sakant, yra. Tai va. Come with me. Das ist deine Arbeiten. Tas geltonas? Yes. Ir visas sveikas ar kaip? Ja. Ja. Čia kelios te bus? Nein. Nein. Ir čia grinai sveikas visur ieškot? Tai jau tokia netiks? Ne, tiks, viskas. Ir reiks ir puselių, ir kitokių, ir... Tai tokia irgi dar tiks. Kokia? Tokia. Drąsiai, tai čia visa pusė. Nu, kažką privilgsiu. Kaip sąžiningai susipakavus, Vilė. Tai va, šitas kampelis. Čia grindų šildymas. Arba šaldymas, jeigu kondiškiai sėdėtume. Čia išdygs kaminėlis. Bent jau mano fantazijose jis jau yra. Kaip čia viskas gerai gausis, čia visi bus saugumo standartai, va. Nuo medinio konstrukcijų po dvam comu. Ir bam bam, nuo rasto. Ir čia per vidurį skylė. Ir tada kaminas yra. Sakau, yra. Nu. Tada, kaminas yra, kaip ir sakiau. Naktim. Jeigu ką, čia dar tik pasiruošėmėjai darbai. Taip skylė gaunas tik 13 comų. Mažokai, kaip židiniai. Po to čia dūmins, kaip koks velnės. Sakyk, ką nori. Tai iškart reikia žinot vietas, kur turbūt skylės. Kokias vietas? Pečiai pajungti. Tai daugmaž metrą
kiam metro 30. Tas 10 skirias gerokai. Bet čia pritaikoma. Ką blogai padarėm, tai neišsitraukiam maisto. Nes Melisa vis dar miega. Kas ten per paukščiuks, tik pipu, pipu. Nu. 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 Pasiruošus? Nu. Skrist per atvirus langus. Bet čia tokie nesaugus atrodo. Gražus tas vaizdas, ane? Jo. Ypač ten per galą. Tai galėtų... Tas medis gerulis. Sausiau būtų. Sausiau? Sausiau. Nors čia reikėjo tai daryti prieš lietų užlyjant, bet bus dar to lietaus. Na va, tadam. Va, pasidarysim mini joninių laužą. Na va, šilta. Ką, kuzė? Kuzė. Nors sakiau, šakų nekurensiu, bet neapsikenčiau vakar, pamačiau pirsą šlubuojantį, tai jisai davė čia prie tų krūmų ir po to matėjo lozdikė tokia nukliūtų. Sakai, čia užkliuva. Tai greičiausiai. Tokie pavojingi tie krūmai, tai baisu vadikliai tokie. Bet dega tai kaip sausi ir mažai dūmina. Melisa, ar laužas yra karštas? Ką, karštas? Ar prie laužo karšta? Taip? Melisa, kur karšta? Ten. Ten? Ant meškiuks gal norėtų pasišildyti? Ką? Ką? Meškiuks nenori pasišildyti? Tu čia jį šildai? Ką? Šildai, sane? Kadangi jau užkūrėme pirtį šaltalankiams, tai reikda mušti juos, ne? O taip. Kaip Filė sako, įsijaučiau biškį, tai nusprendžiau ir alyvas biškį aptrumpinti. Tiksliau pamažinti, nes jų čia gerokai per daug. Aišku, tokius galėtų gal pasisodinti kažkur alyvų medelius. A ne? Šrekiuk, su ausytam savo milinom. Mes čia darbuojamės. O čia bosas atsirėmęs, mum diriguoja viską, ne? Skanaus bosai. A pasakysi ačiū. Nežveng, paspringsi, skanaus. Tai va, krūmai virto šiek tiek mažesniais krūmais. Bet čia turėtų va ten visokie, kas tokie vėlyviai yra, o rudenį sužydėti. Čia pinavyje turėtų sužydėti, ten poro tulpio. Čia greičiausiai kažkada buvo gėlinėlis, o jis buvo virtas šabakštynų. O, Vilė, man koinio rado porą kaip tik. Kovai, sakai, va, koinio tu. Bet čia ne mano dydis. Bet biškis suskilėm. Ai, nu tai kur padėsi? Galutinis variantas tai toks. Ui, kokia meilė.
Ten prie pirtelės buvo kriaušė. Tai aš ją nupjoviau, nu bent jau jos dalį. Nes jinai irgi žiauriai, žiauriai su tokiais spygliais. Ir dar vienas medis yra, kuris mane patinka, tai ten prie beržo. Kur beržas? Kažkur ten auga gudobelė, tai reiktų ją dar sunaikinti. Pavargau jau vaikščiat. Ir parodė man Vilė ekspertė vieną broką. Tai yra išvažiavusi lapą. Išvirį šiuotės. Tai gerai, kad yra meistras, kuris suremontuos. Aišku, nesu vieną ranką turbūt, ne? Oba! Kaip buvęs. Dabar reik pritvirtinti. Va, pritvirtinta. Gerti? Nori gerti? Gerti. Tai kaip mūsų anglų pamokoje, ne? Du pastoviai tos varas. This is arba ze. This. O Melisa gerai dėl vandai ištartė. Ir gerti. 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 Nu neištartė, gerti. Bet suprantam. Galna toks. Įdegis. Kas ne? Kas ne? Sėk. Apa. Na. Ne? Vengia, ne? Dar duoda biškį per šiuką. Ta. Ate, parodysi. Ta. Vilė, ate. Ta. Eke. Ta.